Pernai tavo žaidimas progo serijai su Žalgiriu, kur rimtai kėsinotės išmest kauniečius iš ketvirtfinalio. Ar pačiam buvo nuostabos, kad taip pavyko pramušti? Aišku, nustebino gal krepšinio aistruolis toks mūsų, kaip čia pavadintis, iššokimas gal, bet tiesiog prieš seriją mes ėjom kaip komanda ir norėjom parodyti, ką mokam geriausiai. Tai gavos taip, kad viskas baigės penktose rungtynėse, bet gaila, kad nei mūsų naudą, bet tikrai davėm kovą ir norėjom tos kovos. Asmeniškai jau taip prieš seriją, kad čia tavo bus metas? Ne, tiesiog kaip ir kiekvienos rungtynėse išeini, darai kas tau savo darbą ir nežinai, kaip bus. Gavos taip, kaip gavos ir dabar tai istorija. Kas buvo, tas buvo. Yra buvę, kad labiau degtų rankos, turint omeny atmosferą visą ir kainą rungtynių. Tokių rungtynių svarbą tai pirmą kartą gal pajutau ir dar kai tiek žmonių arenoje, tai labai pasakiškas jausmas. Žiauriai geras jausmas, tai net neina apsakyti, reikia pabūti ir pajusti. Kiek svarbu jaunam žaidėjai Rubiniai turėti tokius mentorius kaip Janavičius, Gailius, Girdžiūnas dabar anksčiau Mažeika? Visados tie vyresni žaidėjai gerai komandai, kad sulipdytų tą komandą, būtų gera atmosfera, kad nebūtų ten kažkokių kivirčių ar dar kažko, bet ir aikštelės prasme, ir už aikštelės ribų, manau, duoda didelę naudą jie su savo patarimais. Kuris labiausiai gal vienas? Šiaip tai nežinau, visi tie vyresni žaidėjai turi ką pasakyti ir pasako, tai neišskirčiau kažkurio vieno būtent. Išėjus Dainiui Domaičiui įvairą perėmė jo ilgametis asistentas Mindaugas Brazys. Panašus šitie treneriai, ar galima labiau skirtumų ieškoti? Šiaip vis tiek, jie kartu pradirbė nemažą dalį laiko, tai yra daug panašumų, bet ir treneris vis tiek atėjęs ir savo naujų dalykų įveda, tai nėra, kad visiškai viskas tas pats, bet yra panašumų. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuku. Kokie tau ryškiausiai prisiminimai iš tėčio krepšininko karjeros? Šiaip sunku pasakyti, nes dar nebuvau galėtinai didelis. Tai kiek atsimenu, kad būdavo kovotas ir visada eidavo kautis aikštelį ir visą save palikdavo. Tai ką stengiuosi padaryti ir aš. Iki šiol būna diskutuojat krepšinio temam ar mažai? Tai ne, tai visados. Jis vis tiek gyvena irgi toj Neptūno virtuviai, tai visados pasikalbam kaip čia kas ir tikrai smagu, kai gali sulaukti patarimo iš visą tą praėjusį žmogaus. Tėtis daugiau kritiškai žiūri ar palaikymą daugiau stengiasi išreikšti? Nu, jisai pasako tų pastabų, bet tai čia toks gaunas kaip palaikymas, nes vis tiek nori gero man ir kad viskas būtų gerai. Tai aš žiūriu kaip postumį į priekį tas pastabas, tai manau viskas su to gerai. Pagal žaidimo stilių tave turbūt galima priskirti prie snaiperių, prie metikų. Kuris pasaulio krepšininkas, būtent metikas, tau labiausiai yra autoritetas? Labiausiai. Šiaip tai jeigu dabar kokį stilių propaguoju, tai turbūt Klay Thompsonas, bet šiaip mėgstamiausias tai Kevinas Durantas yra. Kažko iš jų bent jau žaidimo stebėdamas mokaisi, ar daugiau tiesiog patinka, kad nu, kaip žaidžia? Nu, tu pasižiūri kažkiek, kaip jie atsidenginėja visus tos judesius prieš užtvaros po ir tų judesių yra kažkiek, bet ne visados viską išeina perduoti aikštelį, bet su laiku mokamės ir bandysim tai padaryti. Jeigu turi laisvą dieną, ką veiki? Koks pirmas dalykas? Pirmas dalykas, tai nežinau, pasidarau darbus, kurių negaliu atlikti, kai yra treniruotės ten. Ar mokslai susitvarkyti, jeigu reikia, ar dar kažką, bet šiaip daugiausiai skiriu poilsio tą dieną, nes vis tiek sunkiai dirbam prie treniruotės ir tos laisvos dienos yra vis tiek, kad palsėti tą galvą, nuraminti, kaip pamiršti biškį nuo krepšinio, tai biškį atitrūksti ir po to vėl kimbi darbas. Užsiminėjai apie mokslus, o ką mokaisi, kaip sekasi? Tai va dabar paskutinis kursas jau, bakalaurą reikia rašyti, kineziterapiją studijuoju, tai jeigu viskas gerai, turėčiau baigti po naujų metų. Bet nėra taip, kad mokslai visiškai nuo šaly skiri kažkiek, normaliai dėmesio? Nu, nėra, kad ir pirmoji vietoj, bet aišku, reikia įdėti tą darbą, nes jeigu nieko nedarysi, tai ir neįs nepavyks ir mokytis, tai tikrai negali pamiršti mokslo, reikia įdėti tą darbą. Daugiau tėvų iniciatyvą pradėjai mokytis, ar pats norėjai kažką? Nežinau, vis tiek pabaigus mokslus, geriausiai įstoti universitetą ir bandyti kažkokį profesiją tai gauti. Vis tiek nežinai, kas gali nutikti, tai geriausia turėti tą antrą variantą, planą B, jeigu kažkas atsitiktų ir
kad neprapultum paskui. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.